Artėjant šventėms linkime jums. Mažiau išlaidų, daugiau dovanų, nes per visus metus, pirkdami vaistinėse Kamelija, kartu sutaupėte virš 14 milijonų eurų. Kamelija. Nuolaidos nesibaigia. Dabar 16 gigabaitų planas vos 8,90, o su pokalbių planais patraukliausi telefonai net iki 68% pigiau. Smagių švenčių kartu. Tele 2. Labas rytas, Delfi žiūrovai, čia kaip ir kiekvieną šeštadienį Alfa didysis kulinarinis šou ir šiandien aš jums paruošiau du ypatingus svečius ir noriu pakalbėti apie taip visų mėgstamą ir mylimą Italiją. Tai nekantrauju pristatyti, tai yra Paulius ir Jurgita Jurkevičiai. Labas rytas. Sveiki. Jūs dažniausiai, aišku, galima turbūt pamatyti šių laikų Italijoje, bet ne Lietuvoje, tiesa? Taip, iš tikrųjų, mes vieną savaitėlę tik viešime. Bet ir kaip ta savaitėlė? Ar pastebėt, kad kažkas keičiasi Lietuvoje? Pastebėjome labai stipriai, dalyvavome desertų ir vyno derinimo čempionate, matėme daugybę profesionalių desertų, ragavome vieną kitą restorano meniu, žiūrėjome, ką valgo žmonės per dienos pietus. Žodžiu, patirčių buvo nemažai įvairių. O pačios geriausios? Ką jūs matot, ar iš tiesų Lietuvoje gastronominis pasaulis keičiasi? Nes kuo dažniau aš kalbuosi su lietuviais, kurie tik kartais grįžta į Lietuvą, sako, žinokit, taip dar toli jums iki tos normalios gastronomijos. Na, yra viena ryškių tendencija. Stipriai daugėja įvairių produktų. Ta prasme, skonių, kvapų įvairovė, jį plečiasi tiesiog kaip kokia supernova sproksta. Ir kita vertus, matau to proceso atvirkščią pusę, kai yra tokia įvairovė, per kurią, tarkim, kitos vakarų šalys, Ispanija, Prancūzija, ėjo lėtai, po trupučiuką, mes ją turime įsisavinti labai greitai. Ar visiems tas pavyksta, tai čia klausimas. Ar pavyksta paprastam eiliniam valgytojui, kuris eina apsipirkti į prekybos centrą, dar didesnis klausimas. Žodžiu, gastronominės informacijos klausimas yra, edukacijos klausimas yra labai svarbus. Kaip jūs pavadinti? Aš dabar esu skaitęs ir žinau, žurnalistai, knygų autoriai, Italijos fanai, gastronomijos Italijos kultūros ekspertai. Kuris pavadinimas jums labiausiai prie širdies? Gal Jurga, greičiau suformuluos. Neįsivaizduoju, aš pati tai baigiau drabužių dizainą ir visą gyvenimą dirbau mados srityje. Praleidau 15 metų Milane, paskui Florencijoje, studijavau vyrų eleganciją, parašiau knygą vyrams lietuviams 20 paslapčių. Na, o gyvenimas į gastronomiją nuvedė visiškai paprastu keliu, nes atsidūrėme Italijoje ir pastebėjom vieną reiškinį, kad ten žmonės labai ilgai gyvena ir retai lankosi pas medikus. Reiškia, yra kažkur paslaptis, o paslaptis yra labai paprasta. Jurgė, bet aš tikiuosi, kad aš va žiūrovam pasakysiu į ekraną, į kamerą, kad jūs šiandien tikrai išduosite tą paslaptį. Tiesa? Na, taip. Kodėl nesilanko taip dažnai italai pas medikus? Taip, iš tikrųjų, nes italai mėgsta džiaugtis gyvenimo, nemėgsta galvoti, o kodėl ten man kažkur kažkas skauda, kaip ten, iš tikrųjų, nes ir neskauda, o neskauda dėl to, kad mes esame tai, ką mes suvalgome, ar ne? Jau kas pasakė šitą garsiją frazę, kad žmogus yra tai, ką jis valgo. Daug ten buvo barzdoto tokių filosofų senovės, bet iš tikrųjų papildysiu tai nemėgstu italai šnekėti apie dietas ir sveiką mitybą. Kodėl? Todėl, kad jau yra sveika, kam apie tai šnekėti, kas jau yra. Taip, ir mes šiandien išduosiu paslaptį žiūrovų, kad su Paulium prieš kelias dienas susirašėm ir sakėm, kad reikia pagaliau pakalbėti apie mitus tam tikrus ir kas iš tiesų tai yra itališka virtuvė ir su kuo jinai valgoma, todėl, kad yra labai daug privisę stereotipų, kuriuos mes matome. Tiesa? Be abejo. Ir tie mitai ne tik Lietuvoje yra, visur po trupučiuką yra, nes Italija, pirmiausiai, kalbėkime aiškiai, Italija yra ta valstybė, kuri diktuoja gastronomijos tendencijas. Galbūt ne tiek diktuoja kulinarinės technikos tendencijas, bet būtent tos ir sveikos mitybos procesus, ir sveiko maisto, ir
produktų kilmės dalyką, ne veltui Italijoje gimė toks garsus judėjimas kaip slow food, lėtas maistas, kuris būtent akcentuoja lokalų maistą, akcentuoja tavo šaknis, tavo tradicijas. Ir čia šitoje vietoje Italija nepralenkiama. Klausimas, ar mes tą jos misiją suprantame? Manau, kad ne. Kodėl? Todėl, kad mes vieną kartą nuvažiuojam, suvalgom lazaniją, grįžtam, o, itališką virtuvę. Kitą kartą nuvažiuojam, suvalgom bolognese, padažą, viskas. Italija mūsų virtuvėje. Trečią sykį nuvažiuojam, suvalgom kažkokią midiją ir paskui pradedam interpretuoti. Bet tikroji Italija ne ten, visai ne ten. Tik kur? Tikroji Italija yra regionuose, tikroji Italija yra mažose osterijose, kurios meniu praktiškai nekeičia. Gal mums tai gali pasirodyti visiškai netgi neįdomu, bet turizmo gastronominio banga didžiulė būtent eina į tą pusę. Atskleisti tą šaknį, iš kurios eina tradicija. Tas mokslas, kuris eina iš gelmių, iš kartos į kartą eina. Kiekvienas regionas turi savo tradiciją, savo maistą. Ir todėl aš visada sakau, klausykit, nustokim ieškoti itališkos virtuvės. Tai yra sugalvotas konceptas, sugalvotas turizmo pasaulyje, masinio turizmo pasaulyje. Itališkos virtuvės nėra, neegzistuoja. Yra Lombardijos virtuvė, risotai, osso buco, yra didžiulė Emilijos Romanijos virtuvė su Parmos kumpiais, su Lambrusco vynu, yra su parmezanu, galų galia yra Sicilija, visiškai priešingybė. Kur yra visiškai arti arabiškos virtuvės, kuskusas, pastos, kai kurie patiekalai. Ančiuviai. Kitas dalykas, ko mes dar sakyti nesuprantam, kad Italijos virtuvė nėra tokia pakilėta, na, prabangi, kaip tarkim prancūziška. Tai yra ta vadinamoji, tas konceptas vėlgi labai populiarus, kučina povera, iš vertus būtų negražiai skamba, varguolių virtuvė, kuri šiuo metu keliasi į viršų. Tai tie visi dalykai gana sudėtingi, bet mes ne visai sugebam juos suvokti greitai ir teisingai. Tai ko mums trūksta, kad ta dalyka, mes nuvažiuojame ir kokie jūsų va, tokie kertiniai būtų patarimai nuvažiavus į Italiją, ko reikėtų ieškoti, kad iš tiesų paragautum to itališko turbūt maisto, bet ne virtuvė. Trūksta informacijos, o informacija ieškoti yra vargas. Mes kaip tik dabar šiomis dienomis pristatinėjame Romos gidą, mano dalis yra Romos virtuvė. Tai klasika yra, kad žmogus atsisėda kavinukėje prie Trevi Fontano, suvalgo lazaniją ir įsivaizduoja, kad tai yra tai, ką valgo Roma. Tai mano indėlis būtent ir papasakot, palaukit, Roma nevalgia niekada parmezano, tai yra svetimas sūris, jie valgo avies kietai sūrį pekuriną. Taip. Ir jis jam yra būdingas. Ar jis jums patinka ar ne, čia yra antrailis dalykas. Kita vertus, Romos visas centras organizuotas taip, kad tu tos tikruosios Romos virtuvės ir nepamatytum, kam jas reikia. Tai turi netengėt, susirasti informaciją, per gidus, per internetą, sėsti kažkokį autobusą arba į taksi, visą tai yra vargas. Bet taip. Tas vargas atperka paskui būtent rezultatus. Tu atrandi autentiką, kuri nestovi pagrindinį aikštį. Tai Domo katedros papėdėje tikrai negalima ieškoti gero restorano. Tiesa, Milane? Na, visada viskas yra įskaičiuota kaina. Tai jeigu yra kavinė su vaizdu į Navonos, į upių, Berninio upių fontaną, tas vaizdas bus įskaičiuotas. Taip. Yra galimas daiktas, yra geros virtuvės puikiose restoranuose miesto centre, bet jie kainuoja. Taip, aš nesiryšiau eiti tokiose vietose į restoraną, kur be 150 eurų net nėra ką pradėti valgyti. Aišku, yra visada išimčių, bet vėlgi jų reikia ieškoti. Bet vėl, aš esu skaitęs ne vieną jūsų interviu ir vienam interviu pasakot apie pizzą. Kad pizzos kaina yra 3, 4, 5 eurai ir jinai negali kainuoti 20 eurų. Kodėl? Gali kainuoti 20 eurų, jeigu mes tą pizzą rasime Milane, taip. Arba Venecijoje, arba Trente, arba kažkur Šiaurės Italijoje, tai vadinama taip, tokia gurme pizza. Gurme pizza tai yra kūrybiškas procesas, kai šefas kūrė tuos derinius iš labai prabangių produktų, brandinto kumpio, arba tarkim kažkokio top alyvuogių aliejaus. Tuo tarpu tikroji neapolietiška pizza, ta vadinamoji pizza verace napoletana, gimsta Neapolė, valgama Neapolė ir ten jau neišmėsi jokios raidės iš dainos. Margarita yra
yra ta pizza, kurios ingredientai nesikeičia, keičiasi technika, keičiasi krosnis, keičiasi pizzaiolo meistriškumas. Na, kaina gal ne 3-4, bet kažkur apie 5 eurai geroji istoriniai, šimtametė istoriją turinčioje pizzerijoje, kažkur margarita gali kainuoti 5-6-7 eurus. O kodėl reikia 3-4 valandos laukti tos pizzos? Stokia, taip? Todėl, kad pizzos srityje demokratijos nėra. Arba jinai tariant, lygiai priešingai yra pilnutinė. Nesvarbu, ar tu esi garsus futbolininkas, ar estrados žvaigždė, ar miesto meras, visi statomi vieną eilutę. Visi turi gauti numeriuką arba vardą, atstovėti tą vargą toje eilėje. Jie pavalgo, vos tik tai tu padavėjas pastebi, kad jau tavo pizza suvalgyta, okay. Padėjo iš ir tu esi, pasako tau ačiū viso gero, sekantis. Tas konvejeris yra milžiniškas. Ir iš tikrųjų žmonės labai nustemba, kad aha, valgymas užtrunka 20 minučių, eilėje stovėjo 2 valandas, bet tai yra nuostabu. Dar vienas dalykas, ką aš norėčiau pakalbėti, tai apie kainas, bet prieš tai noriu žiūrovam parodyti, kaip galima pasigaminti labai labai skanius, purius varškėčius, kuriuose vyrauja vien tik varškė. Beje, mėgstat varškę? Ir varškėčius, ne? Ne, nemėgsta. Ne? Ypatingai nemėgsta Paulius. Jo, nebent varškė yra buivolių. O kodėl? Vaikystėje gal buvo kažkas su varškė, ne? Taip, buvo. Aš gyvenamas Lietuvoje buvo amžinas ligonis ir maisto gydytojai jie kitais tais laikais, tais laikais kitaip vadinas, ne dietologai, bjauriau vadinas. Ir jie prirašydavo man dietinį maitinimą, kuriame būtinai turėjo būti varškė. Na, ir tiesiog varškė su cukrum, varškė su druska. Nu, negaliu aš to daiktų. Tai dėmesio žiūrovai, aš manau, kad jūs tikrai mėgstate varškę ir nedarykite tos klaidos. Nors šie varškėčiai ypatingai yra skanus, bet nepadauginkite jų. Bičiuliai, turbūt kiekviena šeima turi savo firminių varškėčių receptą. Aš irgi jį turiu. Ir jį patobulinau ir nenaudojau kvietinių miltų, o naudojau kukurūzinius miltus, nes viena garsi šefė Jekaterina man išdavė irgi savo receptą, tai aš irgi padariau tokis, perdariau ir noriu jums parodyti, kaip galime iškepti tos varškėčius, kuriuose yra daug, daug varškės, nes dažniausiai būna varškėčiuose arba labai daug miltų, arba labai daug kiaušinių ir tada jie primena tokias kaip spurgas, tai nėra nei gerai, nei blogai, bet tiesiog aš labai mėgstu, kai varškėčiuose dominuoja tiesiog varškė. Tai kaip padaryti taip, kad varškėtis iškeptų ir viduje būtų puri varškės masė. Tai pirmiausia, mums reikės varškės, tada, kaip ir sakiau, kukurūzų miltų, vanilinio cukraus, truputį įdėsiu pačius varškėčius, bet ant viršaus apie barstysiu milteliais, nes ne visi mėgsta labai saldžiai, ir tada reikės vieno tik tai kiaušinio. Tai nuo ko reikėtų pradėti, tai pirmiausia, jeigu nusipirko rupę varškę, tai ją sutrinkite su virtuviniu smulkintuvu. Tai dabar tą aš ir padarysiu. Štai. Jau sutryniau. Labai labai smulkiai irgi nereikėtų trinti, todėl kad čia nėra kremas, o yra varškėtis, tai turi jaustis, kad tai yra varškė, o ne kremas. Ir kai sutrinėt, pamatėt, kad varškė tapo tokia elastingesnė ir jie lengviau bus suformuoti. Tada mušu vieną kiaušinį, truputį bersiu druskos, šiek tiek cukraus miltelių, kokį vieną. Gerą šaukštą. Taip, viską su šaukštu sutrinam, kad neliktų kiaušinio pėdsako. Ir patys suprantate, jeigu dėsite daugiau kiaušinio, tada reikės daugiau dėti miltų. Ir tada bus pasaka be galo ir tokiu būdu jūsų varškėčiai gali virsti tiesiog spurgomis. Ir nepamirškite, kad gaminant varškėčius, jeigu nedėsite cukraus arba cukraus pudros, tai visą laiką galite kanauti varškėčius ir su grybų padažu, ir su šoninė, ir su visais kitais pagardais sūriais. Nebūtina prie varškėčių derinti uogas ir vaisius ar grietinę. Taip. Ir dabar vienas svarbus momentas, tai yra tiesiog du geri šaukštai kukurūzų miltų. Kukurūzų miltuose nėra gliuteno, tai bet kuriuo atveju galite vartoti tie, kas yra alergiškas gliutenui. Taip. Viskas išmaišau. Galite iš vakaro paruošti. Dar bus lengviau lipinti jums tos varškėčius formuoti ryte, bet kadangi visi laiko iš
anksto nelabai turime, tai todėl galime ir iš karto juos formuoti. Tai taip, matot, prie rankų dar kažkiek tai tešla limpa. Tai parodysiu triuką, jau du triukus, kaip išvengti to galpinių rankų efekto. Taip, šaltas vanduo ir lėkštė, į kurią subersiu kukurūzų miltus, paskirstysiu. Ir tiesiog vilkdom rankas į vandenį, formuojame štai tokius rutuliukus. Ir tokio dydžio, kokio norit, kad būtų jūsų varškėtis. Ir tiesiog aš į kukurūzų miltus juos pavolioju. Taip. Ir kukurūzų miltai neleis varškiai išlysti į šoną, tai gausis kaip apsauginė tiesiog tokia danga. Ir viskas apskrus, o viduj bus labai skanios daug varškės. Tai tokiu principu padarome visus varškėčius. Aišku, jeigu gaminsite šios varškėčius ir valgys vaikai, tai tada galite daryti dar jos mažesnius, kad būtų tokie kaip mini varškėčiai. Likusius šitos miltus, po to vėl galėsite suberti atgal į pakelį. Šitos masės man dažniausiai išeina arba 7 arba 8 varškėčiai. Tai vadinasi, vienai porcijai tikrai pakanka 4. Jeigu dar yra šalia uogos ir grietinė, arba jogurtas. Štai ir viskas, paskutinis varškėtis. Paimam aliejų ir dabar visas veiksmas dabar persikėlė prie keptuvės. Vienu pirštu prisilietimu jungiu kaitlentę, pilu rapsų, kukurūzų arba saulėgražų aliejų. Vėlgi, turėkite omeny, kad labai dažnai manęs klauso, o galima alyvogių aliejų pilti? Taip, galima alyvogių aliejų pilti ir skonis tam nenukenčia, nes italai viską kepant alyvogių aliejus, tikrai nenaudoja kukurūzų aliejus. Taip, tik tai, kad kukurūzų aliejus išlaiko žymiai didesnę temperatūrą, kada jis prie jos nedega. Tai palauksime, kol aliejus įkais. Paruošiu kelis popierinius rankšluosčius, dedu ant lėkštės, tam, kad po to šiek tiek nusausinti nuo riebalų keptus varškėčius. Ir kai aliejus įkaito, tiesiog dedame varškėčius, kepame juos vienos ir iš kitos pusės, kol gražiai apskrus. Varškėčiai beveik jau iškepė, galite varškėčius sudėti ant skardos ir dar įdėti šiek tiek į orkaitę, ypatingai tada, jeigu kepate daugiau varškėčių, bet aš tenkiuosi viską iškepti keptuvėje ir matote, jeigu įdėjote daugiau aliejus, tas kukurūzų apvalkalas neleidžia į vidų prasiskverbti riebalam ir tokiu būdu varškėčiai iškepa, tampa iš šono traškus, o viduje labai skanus varškės masės įdaras. Laukia jūsų. Kelis kartus apverskite varškėčius bekepant ir svarbiausia labai labai nemažinkite temperatūros, todėl kad vėlgi riebalai tada turi galimybę į varškėčių vidų patekti. Taip, tada dedu varškėčius ant popierinio rankšluosčio, sausinu riebalus ir paimkite savo namuose mėgstamiausią lėkštę ir ką reikia padaryti, tai tiesiog paserviruoti, dedame vieną ant kito, padarome tokį bokštelį iš, pavyzdžiui, 5 varškėčių. Ant viršaus dedu šviežių uogų, mėto šakelę, apibarstau cukraus pudrą. Ir galite šalia patiekti jogurtą, grietinę ar kitą padažą, su kuo norėtumėt valgyti šiuos varškėčius. Štai taip gražuoliai. Ir paskutinė uoga. Voilà. O dabar noriu, kad kamera ateitų arčiau mano rankų ir aš jums parodysiu viduj, kokie jie sultingi ir štai viduj yra varškės masė, o ne tešla. Tai sveiki sugrįžę, o dabar viena iš smagiausių dalių, nes Jurgita yra atsinešusi artišoką, aliejaus ir šiandien kažką mum pagamins. Taip, Jurgita? Taip, pagaminsiu. Esu gamintoja. Ne, tai tu esi itališkos virtuvės propagandistė, tai dabar turėtum paaiškinti mano nuomonę, kodėl moteris italiai valgo artišoką. Ir pats sezonas dabar.
Taip, dabar yra pats sezonas artišokų. Mes atvažiavome į Lietuvą į vieną renginį ir atsigabenome lagaminę apie 60 tiką nuskintų artišokų. Deja, Lietuvos prekybos centruose galbūt yra panašios išvaizdos artišokai, taip, bet nepanašios kokybės. Artišokas labai mėgsta būti nuskintas iš ryto ir pagamintas vakare. Čia praėjo keletas dienelių šiam artišokui, nes jis turi ypatingai daug medžiagų, kurios reikalingos moterims. Negalima ir apie vyrams sveikatą kalbėti, negalima apie sveikatą kalbėti. Apie vyną negalima kalbėti. O apie sveikatą galima? Žinoma. Tai reikalingos sveikatai. Tam, kad nereikėtų vaikščioti pas medikus ir tam, kad mes galėtume pasirūpinti savo vienu labai svarbiu organu, kuris yra vadinamas kepenimis. Artišokas yra cinarinas, o cinarinas yra ta medžiaga, kuri atstato mūsų kepenų ląsteles. Tai norit pasakyti, kad jeigu išgeriam vieną stiklinę raudono vyno, tai artišokas sutvarkys visą tą reikalą, jeigu vynas kažką sudraskė? Ne visiškai teisingai. Vynas iš tiesų, jeigu jo padauginame, jisai pirmiausiai veikia mūsų kepenis. Bet artišokas vienas, jeigu netgi mokėsime jį paruošti ir supjaustyti, nepadarys mūsų organizmui jokio poveikio. Jis turi būti paruoštas tam tikrų būdų. Ir būdas yra svarbus dėl to, kad naudojamas ingredientas, kuris susijungia su tuo cinarinu, padeda mūsų organizmui jį įsisavinti. Jeigu nėra jungiamosios medžiagos, kas yra alyvuogių aliejus, tai tas cinarinas gyvena savo, mūsų organizmas gyvena savo. Mes galim suvalgyti nors ir kilogramą artišokų, bet jokia medžiaga į mūsų organizmą nepaklius. Na, todėl aš norėčiau, kol jūs kalbėsite, pabandyti parodyti, kaip šitas artišokas yra ruošiamas. Nėra paprasta, nes pirmiausiai kenčia rankos, o rankos kenčia todėl, kad artišokas, tas cinarinas, rankas nudažo juoda spalva. O moteris to nelabai mėgsta. Aš su pirštinėmis nelabai mėgstu gaminti, dirbti. Na, ir po to tenka ilgai stengtis nuimti tą juodumą nuo rankų. Dar žadėjau papasakot, kodėl būtent moteris mėgsta artišokus valgyti? Todėl, kad kalorijų kiek artišokai yra? Taip, artišokas yra suteikia sotumo indeksą organizmui tokį kaip mėsos kepsnys, bet kalorijų turi labai mažai. Aš skaičiu, nesu skaičiu žmogus. Na, iš didelio ir gražaus artišoko lieka tiek, o po to dar sumažėja. Čia viduje yra mažutė balta šerdis, kurią taip pat reikia nuskusti. Nuimti išorinę dalį, kaip nuo rabarbaro. O kiek iš šono jūs čia maždaug nuimat? Tarkim, tiek, kiek, kad taip gautųsi. O tu lapelių iš šono? Lapelius, visus beveik. Beveik visus lapelius. Ir dar čia viršuje yra violetiniai lapeliai, tokie labai labai aštrus. Ir jie iš tiesų mūsų labai pavojingi, mūsų gerkliai. Po to perpjauname per pusę. Aha. Štai dar viduje yra violetinė dalis, kuri taip pat kenksminga. Na, perpjaujame dar kartą, gavome ketvirtį. Ir reikia visą iš vidaus išimti visus pukus. Štai šita dalis jau yra valgoma. Bet kaip jūs mane klausėte, ar šitas artišokas yra nors kiek vertingas mūsų organizmui? Na, šiek tiek vitaminų turi, šiek tiek vertingas. Taip. Bet jeigu mes jį padarysime, mano mėgstamiausias patiekalas yra šis, tai yra karpačio. Kol kas labai primena, kaip lietuviai ruošia grybus. Pirmiausia supjausto, tiksliau nulupa, apdoroja, tada supjausto į vandenį, ir bet čia truputį visas veiksmas bus kitas. Taip, ne, čia tik kitos. Jokio kepimo nėra, jokio absoliutiškai terminio apdorojimo artišokė nėra. O į vandenį dedat kam? Į vandenį dedu dėl to, kad nepajuoduotų. Duot. Ai, taip, ir dar tame vandenyje iš tiesų turėtų būti citrina. Išspausta ir įmesta citrina. Na, iš to artišoko matote, kiek gavosi, o jis kainuoja beveik 2 eurus galva. Tada mes išgriebėme artišoką. Į tą pusę. Sudedame į lėkštutę. Čia yra druska.
Pasūdome su kokybiška druska. Paprasčiau nebūna. Bet sakėt, tai yra paprasčiausias būdas. Jeigu mūsų žiūrovai neturi artišoko, tai tą patį gali padaryti ir su pomidorais. Tiesa, sakėt, kad pomidoras irgi turi. Taip, pomidoruose ištraukia likopeną, alyvogių aliejus. O iš artišoko cinariną. Na, ir paskutinis etapas taip. Yra štai šis. Čia yra mūsų žaliasis auksas, apie kurį papasakos Paulius. Jis labai gerai išmano chemiją žaliojo aukso. Ja, čia yra novello, tas šviežias tik prieš savaitę išspaustas. Tai manau, kad ta sąjungos spalva, matot kokią spalvą. Tai tie du žali dalykai vienas kitą labai papildo. O kiek dabar tas aliejus, va, tarkim, tas žalias aliejus galioja ir per kiek jį reikėtų suvartoti? Šiaip ant etiketės parašyta, kad jis galioja tiek pat, kiek normalus, geras kokybiškas 16 mėnesių. Aha. Bet kažkas sugalvojo teoriją, kadangi matot, jis iki galo neišfiltruotas, tas vadinamas novello šviežio spaudimo. Aha. Galimas daiktas, kad tos minkštimo dalelės, kurios lieka neišfiltruotas, galėtų duoti kažkokią fermentaciją, kažkokį rūgimą. Todėl rekomendacija yra, ir būtent gamintojas, šis gamintojas, kodėl supilsti į skaidrų butelį, o ne taip. Į tamsų, kaip yra įprasta, kad tu galėtum pasidžiaugti spalvą, kad tu galėtum pasidžiaugti, pamatyti, kad jis yra nefiltruotas, bet aišku, skaidrus stiklas oksidacijos šviesos nefiltruoja, todėl gal reiktų į... Na, arba bent jau spintelį laikyti reikėtų. Taip, tamsioje vietoje, bet mes esam įragavę ir šiaip sakoma, kad reikia iki trijų karalių, bet mes esam ir po Velykų įragavę ir viskas taip. Buvo su juo labai gerai. Neturėtų būti pernelyg kartus ir pernelyg pikantiškas, nes jis tiesiog nudops artišoko skonį. Kol kas dar neprasidėjo mūsų romietiški garsieji artišokai, kurie vadinasi Romanesco Cimarolo, tai yra tokie... Rankinės granatos formos artišokai, kurie turi ženklą DOP, kaip jie iššifruoti. Na, tai yra Europos kilmės nuoroda paprasčiau. Vienintelis, man atrodo, artišokas, būtent Romos turi tą kilmės nuorodą. Ir tas artišokas yra dar brangesnis už šitą, bet jame visų medžiagų yra iš tikrųjų dar daugiau. Na, ir jų galima paragauti restorane pas Jurgą ir Paulių Romoje. Kaip tai yra, sakėte, šalia didelės katedros pačiame Romos tai yra centre. Improvizuotas restoranas, tiesiog pas mūsų Romoje žmonės užsuka. Kodėl užsuka? Todėl, kad kitas įknojas Italijoje restoraną, nepaslaptis, kad italų restoranose itališkai reikia šnekėti. Taip. O ten, kur angliškai, tai prasta virtuvė, taip dažniausiai būna. Tai tas žmonės, kurie nori ne tik pavalgyti, bet ir kažką sužinoti, tai vat mes darom tą, ką dabar darom. Mhm. Aiškinam, pasakojam. Ir edukuojam. Dar pridursiu vieną dalyką, kad šitas receptas, ką pagaminau, negali būti gaminamas su bet kokiu aliejumi. Jis turi būti aukščiausios kokybės, nebūtinai novello, tai gali būti ypač tyras alyvogių aliejus jau ir vėlesnio sezono, bet turi būti su tam tikrais rodikliais, su polifenoliais, nes jeigu aliejus yra graikiškas, ispaniškas, kuris neturi polifenolių, tada jisai neištrauks jokio cinarino. Jis bus skanus pakankamai, šitas patiekalas bus skanus, mes tuo jį paragausim, jis turi kelias minutės prasėti. Taip, tai yra dieviško skonio patiekalas, truputėlį reikia palaukti 5 minutės ir gerai, tada gerai, galėsim paragauti. Gerai, tai mes galim pratesti taip, pokalbį. Žinoma, grįžtant prie artišoko, yra viena problema su šituo, problema su šituo patiekalu ir apskritai su artišokais. Jie nederinami su jokiais vinais. Visos sommelier teorijos sako, kad valgai ir tišokai ir užsigeri vandeniu, gazuotų, negazuotų. Bet kurį vieną užgoštų. Ne, ne okay. Tiesiog jame artišokai yra daug metalo, daug taip. Geležies, kuri generuoja tokį, na, ypač su raudono. Dar galima bandyti su baltaisiais, bet raudonas iš karto duoda tokią priešpriešą metalo. Tas metalas susiduria su taninais ir gaunasi negeri dalykai. Gerai, Pauliu, jūs esate paminėjęs vienam interviu, kad brangus dalykai yra geresni dalykai negu pigus. Ir ta filosofija man labai patiko. Jūs gal galite plačiau apie ją papasakoti? Na, čia viskas priklauso turbūt nuo to, kokius mes turime, kokias turime vertybinės orientacijas. Taip. Aš kartais tiesiog stebiuosi, žiūrėdamas į mūsų vertybinės orientacijas. Ne tik pas mus, bet ir šiaip rytų Europoje, centro Europoje žmonės skiria daugybę lėšų, pinigų, investicijų, kilnojom ir nekilnojom turtai, automobiliams, technikai, bet valgo, kas po ranka pakliūva. Tai Italija, ta prasme, yra lygiai priešinga valstybė ir žmonės realiai tą mato. Atvažiuoja, mato maži automobiliukai, tokie netgi, sakyčiau, ne pirmos jaunystės, bet maisto kokybė yra skiriama. Tai tos vertybinės orientacijos matyt ateina iš
Ir labai gražiai esi pasakę, jeigu perkat gerą kokybišką duoną, tai jūs jie saugot ir tausojat ir suvalgot iki paskutinio kasnio. Taip, jeigu perkat aliejų, jūs po truputį pilat, o ne pilat. Taip, mūsų tiesiog markizas, pas kurį mes važiuojame į alyvuogių aliejaus ūkį tirti ir rodyti žmonėm, nes mes organizuojame tokias gastronomines keliones, rodyti, kaip alyvuogių aliejus yra spaudžiamas, kaip gaminamas, per kiek laiko nurenkamos alyvuogės. Jis mums daro tokį testą į lėkštę įpila iš prekybos centro tokio visai neblogo aliejaus tašką ir vieną lašą šito aliejaus. Įsivaizduokite, kaip vizualiai tai atrodo. Tas iš prekybos centro išsisklaido, nes yra skystas, o šitas stovi tarsi būtų balzaminis actas. Ir jisai užduoda klausimą tiesiog, sako, tai kaip jūs manote, kurio reikia sunaudoti daugiau ir kurį apsimoka pirkti labiau? Atsakymas aiškus. Gerai, pakalbėkime dar apie vieną mitą, kur pasakysit, ar iš tikrųjų mitas ar ne. Sako, kad vyrai Italijoje be mamų niekur, net ir virtuvėje. Ką manai? Ką Jurga mano? Taip, visiškai teisingai, bet tai yra didelis pliusas. Kadangi mūsų vyrai, dauguma mūsų vyrų turbūt mokosi gastronominėse akademijose, Londone išvykę ar ne, dirbdami restoranuose, po truputį kyla kažkur įsidarbinę į kažkokį restoraną ar ne. Na, gal vienas kitas vyras išmoko ir iš savo mamos kažką kepti, aš neabejoju, ar kepti, ar gaminti, ar šaltibarščius ruošti. Manau, kad tikrai matė namuose, kaip mamos gamina. Na, o italų vyrai, jie tiesiog labai mėgsta gaminti. Jų pati natūra juos veda į virtuvę. Na, o labiausiai gamina mamos, močiutės, be abejonės jie tuose pietuose dalyvauja labai smarkiai, nes Italijoje yra labai griežti sekmadieniniai pietus, kurie trunka nuo 1 valandos iki vos ne 4-5. Na, ir tuo metu labai daug kalbama apie maistą ir be abejonės nuo mažų dienų vaikas visą laiką girdi, kaip tai svarbu pagaminti tą, tarkime, padažą kačio pėpė arba tą pačią karbonarą, kaip svarbu nupirkti pažandę, kaip prekybos centre tiesiog parodoma, kad būtent taip jinai turi būti atpjauta tokio storumo, tokio šviežumo, tiek pipirų, tokie pipirai, juodi, raudoni ir taip toliau. Nuo mažų dienų girdi šitos pokalbius ir patys padeda, gamina ir po to labai griežtai laikosi receptų ir suteikia tam labai didelę reikšmę, nes tai turi būti ne tik skanu, bet dar ir sveika ir teisingai paruošta. Vaikai nuo mažens auga tarsi būtų maisto kritikai, gastronomijos kritikai. Tas teisybė. Bet o yra tas dalykas, kad vyrai daugiau gamina ar ne? Ar berniukai daugiau domisi ar ne? Manyčiau restoranuose, pavyzdžiui, Neapolyje yra tokia nerašyta taisyklė, beveik galima sakyti nerašyta, dvi taisyklės. Moteris nestovi prie kavos aparato. Taip. Nu, paieškojus jau labai smarkiai galima. Ir moteris nestovi prie pizzos krosnė. Nestovi. Tai yra, ne dėl to, kad tai yra sunkus darbas, aš manau, moteris puikiai tą krūvį ir tą karščią atlaikytų, bet tiesiog yra, aš abejoju ir nepaliečiau į tų pizzeriją, kurioje moteris pašauna pizzą. Ne, bet to moteriams iš tiesų, ten, tarkime, Neapolį tą aparatą kavos nulenkti, tai reikia jau turėti vyriškus raumenį. Nu, yra pas mus moterų treniruoti, kaip nežinau, reikia, bet čia yra daugiau tradicijos reikalas. Arba mes, tarkime, važiuojame į tokią kelionę į Kalabriją su žmonėmis ir žiūrime, stebime, kaip gaminama ta pizza. Ir aš tiesiog paprašau pizzaiolo, kad jis leistų žmonėm tik pabandyti sulyžę pašauti tą pizza į krosnį. Ir jie tik tada supranta ir pamato, kaip tai yra sunku, kaip tai sudėtinga. Tai mes netrukus pratęsime pokalbį, o dabar kviečiu pažiūrėti, kaip galima pasigaminti sriubą tiesiog termose per 1 minutę. Taip, bičiuliai, turbūt kiekvienas iš jūsų namuose turi termosą ir šios minutės rubrikoje aš noriu pasakyti jums, kad visiškai nesijaudinu. Žinau, kodėl? Todėl, kad kartais prieš šitą rubriką jaudinus ir galvoju, spėsiu ar nespėsiu. Bet šiandien aš žinau, kad tikrai spėsiu ir man gal net reikės, žinot kiek, sekundžių, ne 60, ne 40, ne 30, manau, kad viską padarysiu iki 20 sekundžių. Šiandien kalbėsime apie sriubą. Kaip pasigaminti fantastiško skonio sriubą, labai greitai, kurią galite tiesiog pasigaminti savo termose. Ryte pasigaminat, uždarot, atsidarot per darbo pertrauką pietų metu ir galite pavaišinti savo kolegas arba patys suvalgyti skanios
lašišų ir grikių sriubos. Taip, tai mums reikės parūkytas lašišos, sūdytos parūkytos, tada yra grikiai. Grikiai yra geriausios kruopos, kurios tinka gamybai termose. Tada keli džiavinti grybai, linkėjimai mano tėveliam, nors šiemet nelabai ypatingai buvo, pavardės miestelėje grybų. Ir morkos ir žirneliai. Čia naudoju šaldytus, jūs galite naudoti ir šviežių, susipjaustykite tiesiog žirnelių pjaustyti nereikia, morkos susipjaustykite. Ir turiu žuvies sultinio, nes naudoju lašišą, natūralus žuvies sultinis. Galite tikrai jau rasti prekybos centre, arba galite naudoti daržovės sultinį, kokį turite. Ir nuo ko norėčiau pradėti ir ką norėčiau jums papasakoti, tai yra apie termosą truputį. Nes dažniausiai į termosą jūs pilate iš karto paruoštą produktą, bet darote esminę klaidą, nes prieš tai termosą reikia sušildyti tam, kad jis būtų šiltas iš vidaus ir tada tik tai reikia pilti tai, ką norite išlaikyti šiltą arba šaltą. Šiuo atveju šiltą. Ir noriu parodyti, kaip vienu pirštų paspaudimu aš iš karto užkaitinsiu vandenį su funkcija greito užkaitimo. Elektros energijos sunaudosime mažiau ir vanduo, kaip mat, greitai labai užvirs. Ir tada šitą vandenį mes supilsime pirmiausiai į termosą. Tai vanduo užvyrė, dabar aš karštą vandenį tiesiog supilu į termosą. Dar nespaudžiu savo mygtuko, todėl kad dar čia nėra sriubos gaminimas. Tiesiog yra paruošimas. Galite uždaryti, truputį išmaišyti taip, palaukti kelias sekundes ir kaip mat, termosas iš vidaus sušils. Dažniausiai aš tą dalyką darau ir su arbata. Neišaltą dėdu arbatinį arbatžolės, o pirmiausia pamakaluoju karšto vandens, nesvarbu, ar tai būtų stiklinis indas, ar keramikinis, ar, pavyzdžiui, metalinis, bet tada arbata būna žymiai skanesnė ir jinai vanduo netiduoda savo energijos būtent į arbatinį. Taip, sultinis mano irgi jau užvyręs, tai dabar ką aš darau, tiesiog atidarau ir išpilu šitą vandenį. Ir dabar į termosą. Taip, pradedam. Tai beriu grikius, tuomet keletą grybų mažais gabaliukais sudėtų, daržovės. Kaip ir minėjau, galite naudoti ir kitas daržovės, galite papjaustyti salierą, stiebo, galite šaknies. Taip pat įdėti, gali būti mini maži pomidoriukai prie lašišos labai tinka. Taip, ir lašišos gabalėliai. Jeigu turite angą termoso didesnę, tai galite dėti didesnius. Jeigu anga mažesnė, tai supjaustykite mažesniais gabaliukais, kad galėtume tą sriubą po to išberti kartu su lašiša. Ir viskas. Ir užpilu viską žuvies sultiniu. Taip. Ir uždarau. Viskas, bičiuliai, matėt, labai greitai, labai paprasta ir sriuba kiekvieną kartą jinai gali būti vis kitokia ir nereikia jum ilgai prie puodų virti. Tik tai dabar visą darbą padarys termosas. Tai sveiki sugrįžę žiūrovai, aš dabar padegustuosiu artišoką, bet prieš tai noriu užduoti dar klausimą tokį. Aš pavardinsiu jum tam tikrus miestus, nes lietuviai turi labai daug tiesioginių skrydžių į Romos miestus. Taip. Ir ką tuose miestuose būtina paragauti, todėl kad tikrai turbūt Romoje nereikėtų ragauti picos. Na, yra ta pica romana, plina traški, bet aš siūlyčiau... Ką Romoje reikėtų paragauti? Romoje siūlyčiau patį topinį patiekalą, tai yra spagečiai cacio pepe. Iš trijų ingredientų. Pekurino sūris ir juodieji pipirai. Nėra net alyvuogių aliejaus. Arba garsėja karbonara, bent jau, kad sužinot, kaip jinai tikroji turėtų būti. Arba tą vadinamą mėsos Romos kultūrą, tas vadinamas penktas skerdienos ketvirtis. Jaučio uodega, veršelio žarnokai, va, tie visi dalykėliai, kurie ne visada patinka. Ne? Gerai, Neapolis. Be abejo, Neapolis turi ko gero nemažiau negu Romo ir daugiau, tai yra pizza. Ir buivolių mozzarella. Buivolių pieno mozzarella, paskui iš saldumynų kas yra. Baba di rum, Romos boba. Tokia sfoliatella iš traškios tešlos, kurioje yra ricotta su žievelėmis. Ta ricotta mes mėgstame. Ir dar tas iš baklažanų patiekalas, kaip jis vadinasi. Caponata. Caponata. Ne, ne caponata, o parmigiana. Parmigiana. Milanas. Milanas risotto alla milanese, tai čia yra tiesiog ir ossobuco, tai yra tas didžiulis kaulas troškintas su šafranu. Sicilija?
Sicilija yra, kas yra, kuskusas be abejo. Taip, ir visokie smagus labai pastos patiekaliukai su sardinėmis, su brontės pistacijom, jie labai daug tų pistacijų brangių turi gerų. Taip, ir saldumynai iš migdolų tešlos. Kanolo siciliano tas vamzdelis, tas įsirikota. Florencija? Florencija, tai čia Jurgos jau yra. Na, Florencija turi florentietišką bifšteksą, kurį aš dievinu, kuris yra tokio aukščio, bet pjaunamas kaip sviestas. Labai, labai... Dieviškas, jis ragavęs prieš metus. Iš pieninos. Ir pabaigė Turinas. Turinas turi pirmiausia kavos puikią tradiciją, neveltui ten Lavazza pradėjo savo kelią. Yra puikus vinai, nuostabus, sakė, nebiolai, barolai, tai yra visos tos Piemonto įžymybės. Na, ir vienas yra patiekalas, kuris vienus varo iš proto dėl dviejų dalykų. Vieniems patinka, nes vienas yra banja kauda, tai yra topinambai su ančiuvi tokia masė ir su česnakais. Tai vieni vos pajūtė kvapą. Su padažiuku, kur mirkyti reikia. Alpsto, kai jis sako, dieve, kaip tai skanu. Tai yra teritorijos virtuvė. Na ir tartaras dar su kapotas. Kino, kokia žvėrės? Turino. Prašau? Turinė. Taip, bet kokia žvėrės? Jautieno. Taip, manzo, ne, vadinasi, kaip jūs palaukite, vadinasi batuto al coltello. Tai jie turi tas savo veršių ir karvių rūšis ir su peiliu tą mėsytę sukapuoja. Jurgita ir Pauliu, ačiū labai, kad šį rytą buvote draugė su manima. Žiūrovam turbūt noriu palinkėti, jeigu jūs norite kažko daugiau sužinoti ir norite puikių kompanionų kelionėje, tai žinokite, šitie du žmonės yra tiesiog išprotėję dėl maisto ir dėl itališkos kultūros. Tai aš tikiuosi, kad ir man kažkada tai pavyks su jumis pakeliauti. Beje, aš šitą noriu pasilikti, nes dieviškai skanu. Tikrai labai, labai labai skanu, bet jums noriu duoti dar dovanų. Mūsų laidos draugas Royal Dental dovanoja įvairiausių pastų su auksu, su sidabru, kad jūsų dantys būtų visą laiką sveiki ir gražūs. Ir mūsų kitas laidos draugas Pergalė dovanoja turbūt žymiuosius tos nomedas saldainius, tik tai šį kartą jie yra su imbieru ir su melionu. Nuvešim du praik, kurį Romai mūsų laukia. Gerai, tai ačiū jums labai. Dėkui. Ačiū. O jūs žiūrovai, nepamirškite įsijungti jau kitą šeštadienį Alfų didysis kulinarinis šou laidą. Ir pabaigai aš palieku reportažą, kurgi aš šią savaitę lankiausi. Iki. Bičiuliai, šį rytą aš turiu ypatingą galimybę pamatyti, kaip gimsta tie šedevrai, kurie atkeliauja į Vilnių, Kauną ir po visą Lietuvą ir patys skaniausi ir patys gražiausi dalykai. Esu Šugamur ceche ir pažiūrėkime, kaipgi gimsta grožis, bet jis gimsta pasirodo rankomis. Sveiki, Jurgita. Sveiki. Jurgita, aš žinau, kad jūs šiandien man papasakosit ir parodysit ir apvedžiuosit. Ir ne kiekvienas turbūt čia patenka. Televizija buvo kada nors čia? Ne, pirmą kartą. Aš pirmasis. Tai Jurgita, žiūrėkim. Čia yra tas cechas ir jis labai ilgas yra. Taip, jeigu mes pažiūrėsime ten labai labai toli, tai jis yra labai ilgas. Ir viskas prasideda nuo krosanų kepimo zonos, taip, ar kažkas yra? Viskas prasideda nuo švaros. Nuo švaros. Čia yra plovimo zona, kur mes gaunam švarius indus, pasijėmam, padedam nešvarius, tvarkomės. Dar čia kepimo zona, taip, kur kepa krosanus, biskvitus, viskas, kas yra iš miltų ir panašiai. Kas čia? Čia yra mūsų kremų džemų virimo mašina. Nes didžiausia kiekį, kiek mes galim išvirti, verdam joje. Nu, kad puodose nežaisti, tai verdame apratę. Tai jūs norit pasakyti, kad džemus jūs neperkat, o patys verdat? Ir visi įdarai, kurie yra pas jūs, tai yra būtent gaminami pas jūs, taip? Beveik visi, bet didžioji dalis taip. Gerai, keliaujam toliau. Labą dieną. Egidija, žinau, kad jūs ruošitės jau kalėdom. Taip. Taip. Tai kas čia vyksta? Čia darom bandymus su panetone. Kepsim šiandien šviežias panetones, jas laikysim tam tikrą laiką, tikrinsim jų drėgnumą, kaip jis laiko tam tikrose sąlygose. O ten yra įtešo dėsite? Čia jau yra vaisiai paruošti, mirkyti į brandyje ir tiesiog laukia, kol bus galima jas naudoti. Tai čia yra razinos? Čia yra razinos, cukatai, apelsinų ir citrinų, ir abrikosai, ir spanguolės dirbantys.
Tai kalėdom prieš 2 mėnesius kažkur pradedat ruošti, taip? Realiai prieš 3. Jau prieš rugsėjį pradedam kurti receptūras naujas, nes dažniausiai visi pyragėliai yra sukuriami nauji. Tik keli vienetai lieka, kuriuos mes perpošiam ir tiesiog taip. Ir yra tortai dabar, taip? Taip. Tačiau yra tie pirmieji kalėdiniai jūsų kūriniai, kuriuos žmonės tik pamatys gruodžio pradžioje, taip? Taip, gruodžio pirmąją savaitę pamatys. Bet Alpha Stout, kaip sakoma, pamatė jau dabar, ką jūs pamatysite vitrinose, tik tai gruodžio pradžioje. Tai gerai, tai čia yra nauji papuošimai, čia jūsų yra klasikiniai. Taip, tai yra mūsų standartiniai tortai, tai čia yra sūrio ir mango ir pistacijų be aviečių, kur jau matome mažąjį pyragėlį. Aha. Mes tiesiog pakeitėme dekoraciją ir prie šių desertų dar bus taip pat 2 nauji visiškai, niekur nematyti, neragauti ir 3 nauji pyragėliai. O čia yra keksas? O čia bus keksas, taip. Kaip gimsta apskritai ta idėja kalėdų? Yra kažkokia tai tema? Taip, šiais metais mes turėjome temą. Nes kaip ir pernai metais Vokiečių gatvėje mūsų restoraną puošėme labai neįprastai. Mūsų tema buvo pasaka, tai ir desertus mes kūrėme išvaizdą pačią pasakos tematiką, todėl visi 3 nauji pyragėliai bus kaip iš pasakos. Skonius taip pat parinkome labai labai kalėdiškus, gal šiek tiek nestandartinius. Gal galite išduoti, kokie tie skoniai bus? Taip, galiu išduoti, tai bus mandarinas su cinamonu sujungtas kartu, mačas su obuoliais ir cinamonu, tai tiesiog šiek tiek gaivumo ir mūsų standartinio obuolių pyrago, kaip iš močiutės, ir vyšnios su šokoladu. Jūs labai gražus kartais išlenda akcentas. Iš kur jūs esat? Aš esu iš Marijampolės. Marijampolė valgo. Kiek laiko jau dirbate čia? Aš Gamūrė dirbu tik tai pusę metų. Kodėl su desertais dirbat? Nes su desertais aš pradėjau dirbti jau prieš 8 metus. Dirbau ne Lietuvoje, grįžau į Lietuvą tiesiog ir pasitaikė tokią progą. Dirbti su Gamūrė ir esu labai laiminga, kad galiu čia būti, kurti ir daryti naujus desertus. O Marijampolį, atvežat į Marijampolę šitų desertų? Taip, atvežu dažnai. Jeigu važiuoju pas tėvus aplankyti arba pas giminaitis, tai visą laiką pasiimu su savimi desertus ir vaišinu juos. Liuks, tai ačiū labai ir ką mes keliaujame toliau po cechą. Šaldytuvę turim 24 minutės. Taip. Tai nu, nėra labai šilta, tai mes greitai bėgam ir išbėgam. Aha, taip. Taip, ir čia mūsų visa saugykla didžioji. Aišku, prieš kalėdas čia būna sausakimša, skolinamės vežimaičius, kad galėtume pripildyti visą, nes... O kiek čia vienetų tada jų yra daugiausia būna? Kiek jūs įsivaizduojate? Keli tūkstančiai, taip? Taip. Keli tūkstančiai yra. Net ir daugiau tikriausiai. Ta prasme, kalėdinių laikotarpų tai taip, būna be. Šonį Šoltis ten gyveno ir turėjo į sonuką šaltonuosį lidinuką. Gerai, tai wow, iš tikrųjų, bet čia tikrai nesinori ilgai užsibūti, todėl kad tikrai gali sutarti. Taip. Tai mes dėl to renkamės... Einam saugesnį variantą. Taip. Variantą. Gerai. O čia jau paskutinė dekoracijos zona, kur plaziuojami pyragaičiai, šaldyti pyragaičiai. Jie nespėjo atšilti. Taip. Ir jau atšilę jie pasiekia tik tais tada, kai patenka žmogui ant stalo. Arba į vitriną. Tai, kad išlaikyti kokybę, vadinasi, jie visi lieka šalti. Ne? Taip. Ir po to prieš jau parduodant juos, jie atkeliauja vitriną ir atšilo. Na? Taip. Gerai, tai čia patys grožiai visi kuriami. Taip, čia nais pats užbaigimas, tortai, pyragėliai, mes turim ne tik pyragėlius standartinius, mes darom ir užsakomynius tortus, ir gimtadieniams, vestuvėms, krikštynams, pagal įvairiausius svečių norus ir visą kitą. Gerai, bet apie svečių norus, aš žinau visą laiką, aš pakalbu su konditeriais ir jie sako, o dieve, vėl tas užsakymas, ta jaunoji išprotėjo, jinai nori bokštelį ir dar kažko. Būna tokių? Būna. Ir ką darot ir tada jūs galvojat, nu vis tiek, mes viską galim, taip? Taip, nu tai visai pasižiūri ir sakai, padarysiu. Bet gerai, bet būna tokių, kur jūs padarot ir po to jaunoji sako, nežinokit, o gal aš apsigalvojau likus ten keliom dienom, gali truputį dar, ne? Ne. Jau tada skirtai žino, taip? Ta prasme, jau
Tokius užsakymus mes dažniausiai derinam etapais ir žmonės dažniausiai būna patenkinti. Nežinau, nusiskundimų dėl šventinių užsakominių tortų niekada neturėjau. Gerai, o jie piešinį atsiunčia, jie nuotrauką atsiunčia, ar kaip viskas? Visai būna. Atsiunčia nuotraukas, dažniausiai pavyzdžius, ką norėtų matyti. Čia kaip su kirpiklo, arba makiažo moteris nori nueiti ir pasidaryti kažkokią atnešą. Va. Noriu Lady Gagos, va tokios, va, ne? Na, arba sako... Pažiūrėkit, kas man tinka. Va čia tokie tortai būtent sudėtingiausi, nes sako, man gražiai, man tad gražu būtų. O man gražu, tau galbūt nelabai gražu. Tai va čia šitie yra sudėtingiausi. Gerai. Kai žmonės duoda pavyzdį, tai čia yra daug ko pasitikti. Gerai, o kas daugiausia vis tiek, moteris užsakovė yra? Taip, dažniausiai moteris. Netgi vyrų šventėms dažniausiai moteris užsako. Tai aš tik vienintelis tik kartais užsakau pas jūs, taip. Nu, moteris jas daugiau gal kūrybingesnės. Nu, jau tikrai. Moteris aišku, kad kūrybingesnės, bet yra irgi kūrybiški. Bet aš manau, kad moteris tiesiog gal jautresnė šitam reikalui. Taip. Dėl to mes turim, vat, ir mamos dienos šventėj pyragėlius, vat, kaip tik dabar glazūruoja, kurie liko jau nuo prieš porą metų atsirado ir užsiliko ir liko, nes... Ai, iki šiol jau ir parduodat? Taip, nes pakeitėm dizainą šiek tiek ir vat, nes... Bet buvo sukurti būtent motinos dienai, taip? Nes daugelį pyragaičių, tarkim ir kalėdiniai, jie yra sukuriami būtent kalėdoms. Ir iš kelių variantų žmonės, tuos, kurie labiausiai perka pyragėlius, mes pakeičiam dizainą ir tą skonį paliekam, kad žmonės džiaugtųsi tada ištisus metus. Mhm. Nes pyragaičiai išimami, įdedami nauji, mes negalim visą vitriną užpildyti skirtingais skoniais. Mhm. Bet skoniai pas mus labai skirtingi, kad žmonės galėtų ir veganišką pyragėlį pasirinkti, ir jau tokį šokoladinį riebesnį. Gerai, jeigu rinktume top 3, tai mes gal galėsim po to iš šaldytuvo išrinkti top 3, kurie yra populiariausi. Žinoma, gerai? Gerai, tai dabar ar aš galiu kažką tai padaryti, pats pabandyti, ar nesugadinsiu? Nu, reikia bandyti. Visiems būna pirmas kartas. Man nu, tarkim, nuimti pyragėlį. Nuimti pyragėlį, tai kaip reikia daryti? Parodyti, ne, iš pirmo parodykit man, kaip reikia. Besti į centrą, taip? Tada nuvalyti, kraštus. Perkelti čia ir su kitu pagėliuku prispausti. Nu? Ir po to tą skilutę už ai, dar ant kažkos papuošimas, tai nesimatys, gerai? Nu, nelieji ką. O, žinokit, sūrius gaminau, tai manau, kad šitą, tai gerai, taip, nuvalyti. Taip, oi. Tada, čia ledu. Gerai? Gerai. Kaip pirmas kartas, tai labai gerai, gerai, prašau. Čia yra, žinau, kad žemogių skonių ir jūsų, taip? Taip. Vieni mano mėgstamiausias iš tikrųjų. O koks pats mėgstamiausias? Turbūt šitas ir avietinis pistacijų. Čia pistacijų yra pirmas numeris. Gerai, tai ten yra padas. Iš ko gaminuos tas padas, padukas? Čia yra traškutis sūrio mėlynių pyragėliui. Ir paslapties tai negaliu išduoti. Nu ne, bet preliminariai. Taip, čia riešutų, daug eina riešutų pasta ir kepamas traškutis toks specialus. Bet tas traškutis išspaudžiamas? Taip, jisai yra tokia skistoj pakankamai masiai, jisai šaldomas, išspaudžiamas ir naudojamas kaip. Ir va, galim parodyti iš silikoninės formos išimamas tiesiog. Iš silikoninės, todėl kad labai lengva išimti, taip? Jis nenaudoja visiškai kitokių formų, kaip silikoninės, taip? Okay. O jeigu yra kažkoks, tai va čia šitas nelygumas, tai jis užsiglazuruoja? Taip, užsiglazuruoja. Nu, šiaip dažniausiai, jeigu mes matom, kad nusiglazuravus jis neatitinka išvaizdo standarto, mes jį tiesiog nurašome. Taip. Jurgita, tai išrinkom pačius topus. Taip. Taip. Tai aišku, šitas skanumėlis yra numeris vienas, visada jau, ane? Čia jis dabar apšalęs, tai atsitirps ir bus labai labai gražus, taip? Taip. Ir tada šitie 3. Taip. Papasakokim plačiau apie juos. Gal mes galėsime perpjauti juos? Žinoma, be abejo. Čia yra jūsų žemogių. Tai migdolinis biskvitas su jūsų ganašu ir žemogių želiuku. Taip, palaukit, kiek čia sluoksnių yra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 gal net irgi. Nu, realiai, tai... Mes matėm, kaip jis gaminamas ten, ne? Ta pati pradžia būna, ir, o tas kremas išspaudžiamas su švirkštu?
per maišelį su angaliuku formuojama gėlytė. Gėlytė tokia. Taip, šitas? Greipfruktas, likęs nuo kalėdų, praeitų. Pakeitęs formą savo. Ir dabar jisai džiugina žmonės toliau. Visus metus, jo? Taip. O čia greipfrukto tyrė naudojama, ar kas yra? Želiukai naudojam patį greipfruktą, kepamas cheesecake'as. Taip. Tada dedam greipfruktų želiuką, tada iš greipfruktų žievelės natūralios verdam kitą želiuką, išpricuojam spirale ir tada jau dedam į dar vieną musą. Vau, wow, o ne taip nėra, kad nuperkat greipfrukto tyrės, nuperkat greipfrukto ten žievelės ir viską įdedat? Ne. Pas mus tai paprastai nieko nebūna. Kiek vargo. Gerai. O čia karamelinis popkornas. Čia dar turėtų būti papuošimas, bet dažniausiai papuošimus jau uždeda gale. Gale, taip, jau kai atitirpsta. Tai Jurgita, ačiū labai jum ir jūsų visam kolektyvui. Ir iki pasimatymo kitoje laidoje, aš tikiuosi, kokio pavasarį jūs pakviesit, kai gaminsite tos visus velykinius dalykus. Žinoma, būtinai užsukite ir pasigrožėkite mūsų šedevrais. O kas nori jų paragauti, tai visą laiką žino, kur jų rasti. Tikrai? Taip. Tai ačiū ir iki kalėdų.